Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime Nauja diena. Socialinės apsaugos ir darbo ministerija skelbia, kad nuo 2024-ųjų didėja minimali mėnesinė alga, neapmokestinamasis pajamų dydis, pensijos, vienišos asmens išmoka, tikslinės kompensacijos žmonėms turintiems negalę bei kitos socialinės išmokos. Apie gyventojų pajamų pokyčius 2024-aisiais kalbame su socialinės apsaugos ir darbo ministre Monika Navickienė. Ministre, gerą dieną. Sveiki. Į ką tie mano paminėti ir nepaminėti pokyčiai yra orientuoti, ką jie labiausiai palies? Na, jau vasario mėnesį žmonės gaus padidintus atlyginimus, sausį iki 26 dienos žmonės pasieks didesnės pensijos ir įvairios išmokos, todėl norėjome apžvelgti ir kiek auks visos žmonių pajamos, kurie sprendimai buvo priimti vyriausybėje ir Seime, ir kaip tai palies konkrečius namų ūkius, nes darėme konkrečių namų ūkių portretus, kad galėtumėm detaliau pažvelgti, kaip tai palies Lietuvos gyventojus. Tai pradėti turbūt norėčiau nuo minimalios mėnesinės algos. Pagrindinė žinia yra ta, kad gana neapibrėžtų laikotarpių pavyko susitarti su socialiniais partneriais ir darbuotojų atstovais ir darbdavių, koksgi turėtų būti minimalios mėnesinės algos dydis, ir mes pasiekėme susitarėme iki 924 eurų, ir tai reiškia, kad minimali mėnesinė alga Lietuvoje yra didžiausia lyginant su Baltijos valstybėmis, su Latvija ir Estija. Kiti pokyčiai laukia pensininkų, tai pensijos auga apie 12%, 644 eurai pensija su būtinuoju stažu, ūgtelėjimas apie 70 eurų. Taip pat auga visos bazinės socialinės išmokos, baziniai dydžiai apie 12%, nuo kurių priklauso visos pagrindinės socialinės išmokos Lietuvos gyventojams. Šalpos pensijų bazė auga 7%. Na ir mes padarėme skaičiavimą, išvedėme tam tikrus vidurkius ir su minimalia mėnesinė alga, su neapmokestinamųjų pajamų dydžių, pensijų išmokų gavėjais, na, kad namų ūkio pajamos gyventojų maždaug turėtų ūgtelti 62 eurais. Tai reiškia, kad augimas prognozuojamas apie 12%, ir tai reiškia, kad lenksime infliaciją prognozuojama finansų ministerijos, kuri sieks apie 2,8%, tai 4 kartus. Tai jeigu pernai metais, lenktynių terminais kalbant, buvo sudėtingos lenktynės su infliacija dėl karo sukelto Ukrainoje, ir energijos kainų, ir maisto kainų, ir šildymo, tai buvo sunku lenktyniauti su infliacija, daugiau amortizavome Lietuvos gyventojams, tačiau šiemet jau matome, kad šias lenktynes su infliacija turėtų laimėti Lietuvos žmonės. O tas jūsų paminėtas žvilgsnis į konkrečius namų ūkius, ką jis duoda, ką jis atskleidžia? Taip, mes padarėme tokių keletą pažeidžiamiausių grupių portretų, tai viena iš jų yra vienišo pensininko namų ūkis. Per kadenciją pažiūrėjome, kad apie 55% ūgtelėjo tokio namų ūkio, tai yra vienišo pensijinio amžiaus žmogaus pajamos, jos viršyje 680 eurų dabar. Taip pat pensinio amžiaus pora, jeigu kalbėti apie 2 žmonės gaunančius pensijas, tai taip pat apie 50% per tą laikotarpį ūgtelėjo jų pajamos, pasiekė apie 1288 eurus. Taip pat vieniša mama arba vienišas tėtis, auginantis 2 vaikus, tai jų pajamos augo apie 40%, pasiekė 1119 eurų. Na, pensijinio amžiaus, jau paminėjau, pensijinio amžiaus asmenų porą, taip pat labai jautri grupė yra vienišas asmuo su negale, tai tie žmonės pajaus per tą laikotarpį, kurį minėjau, nuo 21 metų apie 500 eurų didėjančias pajamas, maždaug nuo 1265 iki 1595, priklausomai nuo to, kokio sudėtingumo yra žmogaus negalia. Taip pat mes tose portretuose, nagrinėdami juos, pasižiūrėjom ir vienišos mamos arba vienišo tėčio, auginančio 2 vaikus ir dirbančio už minimalią mėnesio algą pajamas, tai toks namų ūkis turėtų turėtų pasiekti apie 1642 eurus, irgi per tą laikotarpį ūgtelta apie 450 eurų. Tai tie augimai, jie yra pajamų augimai, tačiau taip pat toms žmonių grupėms, tiem namų ūkiam ir toliau priklauso papildoma ir socialinės paslaugos, jeigu reikia, ir šildymo kompensacijos, ir kiti dalykai, būsto nuomos kompensacija pagal poreikį gali priklausyti. Tačiau matome, kad tas pajamų augimas, jisai ištraukė vis kuo daugiau žmonių iš socialinio rėmimo ir tai, kad žmonių pajamos auga, na, leidžia žmonėms būti ir oresnėme, ir savarankiškesnėme gyvenimo etape. Jeigu reikėtų taip, vat, būtent bendrą vaizdą vertinti, kiek daug trūksta iki žmonių ištraukimo iš skurdo Lietuvoje, apskritai kokia situacija su skurdu šiuo metu? Na, yra labai problematiška situacija su skurdo rodiklių matavimu, todėl kad skurdo rodikliai jie yra santykiniai. Vadinasi, tiek, kiek mes keliame gyventojų pajamas, tiek ir atotrūkis kyla žmonių, kurie laikomi žemiau skurdo ribos. Nes tai yra santykinis dydis, jeigu mes visiems gyventojams 100% pakeltumėm pajamas, tai esančių santykinėme skurde žmonių taip pat skaičius padidėtų tiek pat. Problema yra ta, kad mums turbūt reikėtų kalbėti apie absoliutų skurdą. Tai absoliutus skurdas kasmet vis mažėja, mažiau žmonių esančių absoliučiame skurde. Ir mums yra labai reikalingos taiklios priemonės. Tai yra labai sunku išvesti bendrą taisyklę, nes, vat, ir, kaip išminėjau, tie namų ūkiai yra labai skirtingi ir paslaugų žmonėms reikia labai skirtingų ir požiūrio į juos. Tai, man atrodo, mūsų tikslas turi būti labai individualiai žiūrėti į Lietuvos šeimas, į Lietuvos gyventojus, į jų poreikius ir atliepti tas galimas rizikas, kuriuose tie žmonės atsiduria. Na, o atsiremti į santykinius skurdo rodiklius yra sudėtinga, vertinant tą bendrą mūsų gerovę. Ir tie santykiniai skurdo rodikliai pas mus nuo viso matavimo laikotarpio nepriklausomybės laikų yra labai panašus. Čia, man atrodo, mums svarbu kalbėti apie individualizuotus sprendimus pagal žmonių poreikius kiekvienam namų ūkiui. Kalbant apskritai apie šią kadenciją, tai kur pavyko nueiti, mažinant socialinę atskirtį, kitus susijusius klausimus sprendžiant, ką vertintumėt, kad pavyko padaryti, ko ne? Na, labiausiai tai dabar turbūt aš didžiuojuosi tą paskutinę vadinamąją negalios reformą. Man atrodo, kad didelėje atskirtyje ir taip pat ir skurdo rizikoje yra asmenys turintys negalią arba žmonės, kurie rūpinasi tokiais savo šeimos nariais. Na ir šita reforma, jinai taip pat yra nukreipta į žmonių didesnį įgalinimą. Jeigu mes vertinsime ne tik medicininius kriterijus, bet ir tam tikrus socialinius apribojimus, kuriuos mes turime pašalinti, padėdami žmonėms būti kuo labiau savarankiškiam, nesvarbu, ar jie turi fizinę negalią, ar psichosocialinę, klausos ar regos, visi žmonės galėtų gauti tam tikras paslaugas, kurios jiem padėtų būti dalyvesniais Lietuvos visuomenės nariais. Vadinasi, ir stigma būtų mažesnė, ir tų žmonių įsitraukimas tiek į švietimo, tiek į darbo rinką, tiek į visuomeninį, kultūrinį gyvenimą. Man atrodo, tai yra svarbus postumis mums visiems, kuriant įtraukesnę Lietuvą, kur nebūtų tų pamirštų, nematomų žmonių, o šiandieną dar tikrai yra daug negalią turinčių asmenų, kurie yra sudėtinga, na, prisitaikyti prie to, kad ne visos paslaugos yra tinkamai jiems adaptuojamos arba jiems yra tiesiog nesuteikiamos galimybės gyventi pilnaverčio gyvenimą. Kaip galėtume matyti Lietuvos demografinę perspektyvą ir su tuo susijusius iššūkius? Latviai čia neseniai tokius pesimistinius skaičius, mažėjančius gimstamumo skaičius paskelbė. Lietuva berods kitą mėnesį turėtų skelbti. Kokią matot ateitį šitoj srity? Na, aš manau, mums nereikia bijoti mūsų realybės. Demografinė situacija, kokią mes matome šiai dienai, nėra gera. Mums reikia tikrai stiprinti savo tam tikras kryptis, kuriomis skatiname ir gimstamumą, ir ilgesnę sveiko gyvenimo trukmę Lietuvos gyventojams. Taip pat turime kalbėti apie valdomą migraciją, kad neturėtumėm priiminėti sprendimų, kad tik daugiau pigesnės darbo jėgos atvyktų į Lietuvą, bet galvoti apie talentų pritraukimą, apie diasporos susigrąžinimą. Bet lygiai taip pat neturime galvoti, kad čia yra kažkoks nuosprendis, kad scenarijus yra toks, kad čia mes jau visi nebeturėsim to, iš ko vieni kitie mokėti pensijų ir panašiai. Mažėjimas arba demografinis sudėtingas scenarijus yra lygiai taip pat ir galimybė. Ir mes kaip Lietuva, mano įsitikinimu, vykdydami atsakingą ir socialinį, ir ekonominę politiką, turime labai daug galimybių konvertuoti labiau ir savo verslus į aukštesnę pridėtinę vertę, siekti, galėti mokėti darbuotojams kuo didesnius atlyginimus, tam, kad galėtumėm surinkti daugiau mokesčių į sodros biudžetą ir pasirūpinti senstančią savo populiaciją. Tai yra ir galimybė, ne tik tai rizika. Tai aš labai siūlyčiau mums visiems neįsikalbėti savo lygos, o suprasti, kad visa situacija, kaip mes ją valdysime, priklausys nuo sprendimų, kuriuos mes priimsim, būtent atsižvelgdami į savo demografinę situaciją. Todėl aš suprantu ir realiai vertinu, kad iššūkių turėsime su senstančia visuomenė nemažai, bet lygiai taip pat turime galvoti ne kaip atidėti sprendimus, bet kaip jau šiandien priimti atsakingus sprendimus tam, kad mūsų ekonomika būtų ir atspari, ir pajėginti pasirūpinti su aukštesnės pridėtinės vertės darbo vietomis, didesniais atlyginimais, didesniu solidarumu ir galėsime tikrai būti sėkmės istorija. Migracija į Lietuvą ganėtinai aktyvi ir dėl karo, ir dėl kitų priežasčių, kaip tai jau paveikė, veikia demografinę situaciją. Na, mes turime nemažai atvykusių iš Ukrainos karo pabėgėlių, kurie sėkmingai įsiliejo į Lietuvos darbo rinką. Esame viena iš sėkmingiausių valstybių ES būtent su integracija karo pabėgėlių iš Ukrainos. Tai darbo rinkos situacija paveikė teigiamai, kaip ir tai, kad tie žmonės sėkmingai integravosi. Bet apskritai, kalbant apie darbo rinką, aš laikausi pozicijos, kad mums yra ypatingai svarbu orientuotis į kokybiškas darbo vietas. Jeigu atvažiuoja žmonės dirbti į Lietuvą, kad jie atvažiuotų dirbti už aukštesnį darbo užmokestį, tam, kad ir darbdaviai neturėtų paskatų nekelti atlyginimų, neinvestuoti į automatizaciją, o tik tai turėti pigesnės darbo jėgos kažkokį tai srautą, tai tam aš nepritariu. Manau, kad turime kelti savo tikslą, prisitraukti daugiau talentų ir aktyvinti Lietuvoje esančius nedirbančius asmenys. Taip, tai yra sudėtingiau, taip reikia tam papildomos pastangos, bet turime per 100 tūkstančių Lietuvos gyventojų, kurie su papildomomis paslaugomis, mano įsitikinimu, turėtų būti prioritete aktyvinant juos įsilieti į darbo rinką. Kaip įmanoma tai padaryti ir kokį teigiamą efektą tai duotų, jeigu duotų? Šiandien mes jau turime padarę užimtumo reformą, ją padarėme prieš keletą metų ir užimtumo tarnyba dabar atskirai dirba su besirengiančių žmonių sąrašu. Tai yra tais ilgalaikiais bedarbiais, kurie dėl vienokių ar kitokių priežasčių dešimtmečius kitą kartą būdavo registruoti užimtumo tarnyboje ir niekaip neįsiliedavo į darbo rinką. Vadinasi, jie turi tam tikrų socialinių barjerų, arba jie turi priklausomybių, arba jie turi netinkamas kompetencijas, arba yra vyresnio amžiaus, kas irgi dar iki šiol būdavo pakankamai stigmatizuojamas dalykas darbo vietose, arba yra pernelyg nutolusiuose rajonuose gyvena, kur neišspręstas transportavimo problemos. Tai kas dabar vyksta su tuo besirengiančių žmonių sąrašu? Žmonės dirba, kad išsiaiškinti priežastis, kodėl tie žmonės negali dirbti ir pasiūlyti jiem paslaugas, kurios galėtų jiem per ilgalaikę perspektyvą sugrįžti į darbo rinką. Efektas nėra greitai pasiekiamas, todėl kad su tais žmonėmis reikia individualiai dirbti, tačiau, man atrodo, tai yra ypatingai svarbu daryti. Ar su atvejo vadyba, ar su savivaldybėje esančiomis paslaugomis, žinant žmonės, žinant, kodėl jie neina į darbą, neturėtumėm jų nurašyti. Taip pat, aišku, turime kovoti su darbu šešėlyje, ką irgi yra paprasčiau daryti, galint stebėti duomenys, stebėti žmonės, kiek jie laiko, kodėl jie yra registruoti užimtumo tarnyboje. Tai jau Lietuva eina tuo keliu, skirtingose savivaldybėse sėkmės istorijos yra skirtingos, bet man atrodo, mes esame teisingame kelyje, dirbdami ir su tais žmonėmis, kurie ilgą laiką galbūt būdavo, na, nepastebėti. Stovi ir stovi užimtumo tarnyboje. Tai man atrodo, tai nėra teisingas kelias. Kągi, ačiū labai už pokalbį. Laidą Nauja diena tęsime netrukus, keliausime prie pasaulio lietuvių klausimų. Referendumas dėl Lietuvos pilietybės išsaugojimo, jo rinkiminė kampanija, pavadinkime taip, jau yra įregistruota. Taip pat dailiojo čiuožimo laimėjimų proga vėl iškilo pilietybės už nuopelnus išimties tvarka klausimas. Alison Reed to klausimo epicentre ir jos galimas dalyvavimas olimpinėse žaidynėse 2026 metais, kalba eina apie mūsų dailiojo čiuožimo bronzinės Europoje poros vieną iš narių, apie tai plačiau su Seimo nare Dalia Asanavičiūtė visiškai netrukus, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena. Bronzinis Lietuvos dailiojo čiuožimo poros pasirodymas vėl iškėlė klausimą dėl galimybės Alison Reed gauti pilietybę išimties tvarka. Taip pat praėjusią savaitę Vyriausiai rinkimų komisijai pateikti politinės kampanijos agituojant balsuoti už referendume dėl Lietuvos Respublikos Konstitucijos 12 straipsnio pakeitimo registravimo dokumentai. Čia eina kalba apie galimybę išsaugoti Lietuvos Respublikos pilietybę. Šiomis temomis kalbame su Seimo nare Dalia Asanavičiūtė. Gerą dieną. Labą dieną. Pradėkime nuo Alison Reed, nuo pilietybės suteikimo išimties tvarka. Koks jūsų įspūdis, kokia jūsų nuomonė, kiek šansų, kad tas klausimas pajudės po mūsų savaitgalį stebėtos pergalės? Na, aš viliuosi, kad toksai laimėjimas ir tokia pergalė Lietuvai, Lietuvos vardo garsinimas, na, bus prezidentui pakankamas argumentas suteikti išimties tvarka Alison Reed Lietuvos Respublikos pilietybę, nes, na, iš tikrųjų, taip 18 metų, nuo 2006 metų, pirmas kartas, kai Lietuva turi tokį aukštą medalį ir tokį pasiekimą, kuris, na, iš tikrųjų, Lietuva vėl iškėlė į tam tikras aukštumas. Tai jeigu du kartus prašant išimties tvarką suteikti pilietybę buvo atsakyta dėl būtent nepakankamo nuopelno Lietuvai arba nesant įrodymui, kad, na, ypatingi pasiekimai garsinant Lietuvą, tai vėlgi šis pasiekimas, aš manyčiau, pakankamas ir šis pasiekimas tikrai vertas. Plius, žiūrint į ateitį, į olimpiadą, kur tikrai turime vilčių dedamų į šitą čiuožėjų porą ir Lietuvos vardo garsinimas ir Lietuva gali būti tikrai labiau aukštose pozicijose. Kiek apskritai yra aiškus kriterijus, kas yra tie pakankami nuopelnai Lietuvos valstybei tam, kad gautum pilietybę išimties tvarka? Na, nėra jie smulkmeniškai apibriežti, tai vėlgi žmogus turėtų būti integravęsis į Lietuvos visuomenę ir taip pat turėtų turėti nuopelnų Lietuvos valstybei. Tai šiaip tik tai keli kriterijai, kurie numato galimybė išimties tvarka gauti Lietuvos Respublikos pilietybę, jei įgyjus negimimu. Tai vėlgi matome jau berods 7 metus šokant kartu su partneriu Lietuvos Respublikos piliečių, na, net ir neturint pilietybę, yra atstovaujama Lietuvai. Ir ta kantrybė, ištikimybė, na, parodo, kad žmogus pakankamai integravęsis, kad žmogus pakankamai yra lojalus ir pakankamai, na, Lietuvą išaukština ir tikrai laiko gana aukštai prioritetų skalėje. Kaip susiklostė tokia praktika, kad, na, dabar turim, pavyzdžiui, na, 2 kartus atvejai, kai nebuvo Alison Reed suteikta ta pilietybė išimties tvarka. Kaip susiklostė tokia praktika, kad taip sudėtinga yra spręsti tokius klausimus Lietuvoje? Na, apskritai pas mus pilietybės institutas yra gana sudėtingas. Dėl mūsų gana griežtos konstitucijos 12 straipsnių, kai galima turėti Lietuvos ir kitos valstybės pilietybę tik tai retais arba atskirais atvejais, ir tokių atskirų atvejų yra 11. Ir vėlgi įgyti Lietuvos Respublikos pilietybę, na, tam reikia, ar netgi atstatyti Lietuvos Respublikos pilietybę, na, tam yra gana sudėtinga procedūra, reikalinga eilė dokumentų, na, ir netgi atstatyti Lietuvos Respublikos pilietybę, kas įmanoma pagal įstatymą, ne visiems pavyksta arba nevyksta sklandžiai šitos procedūros. Tai vėlgi ta griežta tvarka ir sakyčiau, turi ir pliusų, ir minusų, tai reiškia ir didelė atranka, ir žmogus iš tikrųjų turėtų, na, norėti tapti Lietuvos Respublikos piliečių ir tą įrodinėti, ko gero, pastoviai ir pastoviai, nenutrūkstamai. Bet vis dėlto, na, mes matome ir atbulinę šito reiškinio, kaip sakyti, išvadą, kad, na, mūsų žmonės įgyja kitų mūsų draugiškų valstybių pilietybės, jas praranda. Ir tokių mes turime apie 1000 per metus kaip minimum. Tai jeigu mes kovojam dėl vienos pilietybės suteikimo išimties tvarka ir tokios diskusijos kyla viešoje erdvėje, tai vėlgi dėl 1000, kurie netenka Lietuvos Respublikos pilietybės, na, mes nekalbame, bet mums kaip nedideliai šaliai tai yra labai svarbu ir po sėkmingo referendumo mes turėtumėm išsaugoti bent po 1000 per metus savo piliečių. Paminėjau ir tą referendumui skirtą kampaniją, kokioje stadijoje ne tik tai formalioje, bet ir praktiniai ji yra. Na, vis dėlto pagal įstatymą mums reikia registruoti kampaniją už, kad galėtumėm agituoti už rinkti lėšas, atidaryta sąskaita lėšų rinkimų, tai tikrai esančius už pilietybės referendumo tinkamą baigti ir už tai, kad mūsų piliečiai galėtų išlaikyti Lietuvos Respublikos pilietybę. Tai vėlgi raginu ir aukoti šitą kampaniją, kad galėtumėm imtis tam tikrų priemonių, skelbti ir vykdyti tą kampaniją už. Tai aš tik tai džiaugiuosi, kad su tuo sutiko visos politinės parlamentinės partijos, visos pasirašė kreipimas į Vyriausią rinkimų komisiją skelbti politinę kampaniją ir registruoti politinę kampaniją už. Tai tikrai matome labai didelį sutarimą ir partijos įsipareigojusios vėlgi savo ruoštų ir palaikyti referendumą ir viešinti. Kiek realaus indėlio iš visų partijų tikitės? Tikiuosi tikrai indėlio nemažo, o kai bus matyt. Vėlgi mes matome ir tas aktualumas, to labiau aiškus visuomenėje ir tuo pačiu dabar esu aš Akmenėje su Trečiojo amžiaus universiteto studentais kalbamės ir aiškinamės, na, kuo svarbus pilietybės išsaugojimas ir kodėl reikėtų balsuoti už. Ir tikrai žmonės kuo toliau, tuo labiau suvokia šitą prasme, tai todėl ir ateinančiose prezidento rinkimuose aš tikiuosi, kad kandidatai pakankamai aukštai iškėlė šitas vėliavas neš, kad, na, vėlgi jų pasiekiamumas ir jų vienas iš programinių dalykų taip pat bus pilietybės išsaugojimo referendumas sėkmingas. Kaip manot, kiek viešoji nuomonė, pasaulio lietuvių nuomonė galų gale, yra stiprus argumentas ir spaudimo galbūt įrankis kandidatams įvairiuose rinkimuose šiuo atveju? Na, matome, kad tai yra svarus argumentas vien dėl to, kad nemažai matome ir užsienio vizitų, ir susitikimų su bendruomenėmis kandidatų, ir su lituanistinėmis mokyklomis. Ir tikrai tas sujudimas pakankamai didelis, o tuo labiau, kaip tik šią savaitę paviešinta vyriausybės kanceliarijos apklausa parodė, kad skirtumas nuo praėjusių metų yra tikrai didelis ir jeigu praėjusiais metais 55% žmonių atsakė žinantis apie planuojamą referendumą, tai jau šį kartą po apklausos 76% pasakė, kad jau žino apie planuojamą referendumą ir apie 60% planuoja tikrai ateiti. Vėlgi dar yra to rezervo, nes prieaugis yra 4% nuo praeitų metų, bet kadangi informacinė kampanija vėlgi vyksta ir jinai intensyvės ir kampanija už, tai aš tikrai turiu vilčių, kad, na, mums 300 tūkstančių balsų už įmanoma surinkti. Kaip manot, kiek gali kainuoti kampanija, kaip galima bus prisidėti? Na, tik vyriausybės kanceliarijos skiriusi tam tikrą kiekį lėšų, tai vėlgi tos lėšos jau praeitais metais buvo skirtos ir jos išnaudotos, šiemet numatyta atskira biudžeto eilutė, taip pat ir politinės partijos yra įsipareigojusios kažkokią dalį lėšų skirti, na, tai laukiu tų įsipareigojimų įgyvendinimo artimiausių metų. Jeigu politinės partijos palaiko visą šią idėją, ar įmanoma tą klausimą spręsti Seime, pataisykite, jeigu klystų, 2 kartus balsuojant dėl konstitucinės pataisos? Ne, šito klausimo Seime šiuo metu spręsti mes negalime, dėl to, kad paskutinis toks bandymas buvo 2017 metais, kai bero 114 Seimo narių teikė įstatymo projektą, numatant dar vieną išimtį, tai yra ES, NATO ar BPO valstybių pilietybės įgijusieji galėtų išlaikyti Lietuvos Respublikos pilietybę ir įstatymas buvo priimtas, milžiniška dauguma balsų. Na, tačiau Konstitucinis teismas pasakė, kad 12 straipsnio keitimas pilietybės atverimas platesnis galimas tik per Konstitucijos 12 straipsnio keitimą, kas daroma referendumu. Tai taip dėja dabar Konstitucijos žinovai galbūt ir apgailestauja, kad būtent šitą straipsnį įdėjo į pirmą skirsnį kur pakeitimas yra be galo sudėtingas, turi pasisakyti už 50% plus vienas visų rinkimo teisę turinčiųjų. Tai tikrai be galo didelis kiekis Lietuvos Respublikos piliečių, manoma, turėtų būti 1,2 milijono. Tai vėlgi tavo padaryti per įstatymo pakeitimą negalime, jeigu tai būtų įmanoma, būtumėm jau padarę, o konstitucijos keisti be referendumo taip pat negalime. Teorinė galimybė, kad galbūt konstitucinis teismas keistų savo doktriną, yra, bet šiuo metu nėra tam argumentų. Tai praktiškai referendumas šiuo metu yra vienintelis kelias, kaip galima pakeisti Konstitucija ir atverti kelią mūsų žmonėms draugiškose valstybėse įsigijus pilietybę, išsaugoti ir Lietuvos pilietybę. Referendumas numatytas tą pačią dieną, kai vyks Lietuvos Respublikos prezidentų rinkimai ir susijęs su mūsų pokalbio pradžia, tai prezidento poziciją girdėjom šiek tiek švelnėjant, atrodo, dėl pilietybės Alison Reed išimties tvarka. Kiek su rinkimų kampanija ar kampanijomis yra sietinas šis elgesys, kiek tai gali būti reali nuostata ir kada galėtų prasidėti procedūra, kaip manot? Visų pirma, pagal pilietybės įstatymą turi pati Alison Reed rašyti prašymą suteikti Lietuvos Respublikos pilietybę išimties tvarka. Taip pat turėtų būti institucijų aiškus įrodymai, kad jinai turi nuopelnų valstybė ir Lietuvos Respublikos piliečių kreipimasis raginantis ir nurodantis, kad yra tų nuopelnų Lietuvos valstybėje, dėl ko galėtų būti suteikta pilietybė išimties tvarka. Tai 34 Seimo nariai pasirašė šį rytą, išsiuntėme kreipimąsi į Lietuvos Respublikos prezidentą, kaip Lietuvos Respublikos piliečiai, kad mes palaikome Alison Reed siekį turėti Lietuvos Respublikos pilietybę ir tikiuosi, kad tas dokumentas bus pridėtas prie visų dokumentų šūsnies kartu pateikiant ir Alison prašymą. Tai vėlgi, jeigu jinai pateiktų prašymą greitų metų, tai turėtų apsvarstyti prezidentūros pilietybės komisiją ir teikti prezidentui siūlomą sprendimą suteikti arba nesuteikti. Tai iš tikrųjų, aš manau, tas galima atlikti pakankamai greitai, per 3 mėnesius, pusę metų gali Alison turėti ir Lietuvos Respublikos pilietybę. Kągi, ačiū labai už pokalbį laidą Nauja diena. Tęsime netrukus ir pažvelgsime į Davose vykstantį pasaulio ekonomikos forumą kartu su kolega Mindaugu Lapinsku. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsime laidą Nauja diena, keliaujame prie Davose vykstančio pasaulio ekonomikos forumo. Į jį vyksta ir prezidentas Gitanas Nausėda, ir užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis. Ir jį aptarėme kartu su kolega Mindaugu Lapinsku. Mindaugai, sveiki gyvi. Laba, laba. Apskritai, Davoso forumas, kas tai yra per formatas? Nes dažnai jis net mistiniais dalykais yra apipinamas. Į Davoso forumą susirenka, tai vadinasi, pasaulio ekonomikos forumas. Šitas pavadinimas jisai lieka, bet jo dienotvarkė dažnai keičiasi ir tam tikrą prasme, kai prieš kokį 10 metų pradėjo kilti banga tam tikrą antielitizmo ir ką minėjot apie tuos įvairiausius sąmokslo teorijas, ką jie ten susirenka ir ką jie ten dalina. Davoso forumas bando rasti vietą po saulę, pasirenka tokius humanitarinius tikslus apie ten klimato kaitą, socialinį teisingumą, lyčių lygybę, atskirties mažinimą ir panašiai, ir bando būti tokios progresyvios dienotvarkės vėliavnešių. Į jį susirenka daugybė valstybių vadovai, yra prestižiška gauti ten pakvietimą, jeigu tu negauni ten pakvietimą, tai laikai truputį galbūt antrarūšis, atitinkamai, kadangi suvažiuoja daug valstybių vadovų, atvažiuoja stambiausi verslo vadovai, korporacijų vadovai, atvažiuoja gilūs mąstytojai ir šiaip visokie aktyvistai ir panašus, bet ten uždaromas tas miestelis ir dėl to ten taip paprastai neateisi kavos atsigerti. Žodžiu, susirenka praktiškai, galima sakyti, viso pasaulio elitas. Šiais metais Davose, ko gero, yra tokios 3 temos, kurias mes netgi čia Lietuvoje gyvendami turbūt galime pajusti ir dėl kurių reikia, na, galbūt dar sprendimo ten neras, bet apie kurias reikia kalbėti. Tai pirma pagrindinė tema yra apie pasaulio ekonomikos būklę ir kalbės valstybių vadovai, bankų vadovai, kalbės apie tai, ar mažinti palūkanas, pradėti mažinti palūkanas, tokiu būdu skatinti ekonomikos augimą ir rizikuoti atkurti infliaciją, ar palikti tas pačias aukštas palūkanas, na, galbūt tada infliacija tikrai nekils, o kainos ir pradės mažėti, bet rizika yra, kad pasaulyje pradės bankrutuoti vis daugiau ir daugiau įmonių, nedarbas augti ir panašiai. Tai šitas klausimas nėra paprastas. Įvairūs interesai groja ir apie tai kalbės ir Amerikos bankininkai, ir Europos bankininkai, ir kiti bankininkai, verslo korporacijos ir valstybių vadovai. Kitas klausimas, kuris irgi lygiai toks pat, na, galim sakyti, bipolinis, žodžiu, yra 2 pasirinkimai arba. Tai yra globalūs konfliktai, kurie išsirutuliojo į skausmą visiems. Pirma, ką mes matome, tai mes matome Ukrainą ir antra, ką mes matome, artimuosius rytus. Hučių, laivų apšaudimai, na, prekybos suardymas ir panašiai. Ir čia vėlgi pasirinkimas yra arba, na, elgtis agresyviau, panaudoti daugiau jėgos ir tokiu atveju, na, tuos agresorius arba neramumų kelėjus nusodinti, bet tu tada rizikuoji, neaišku, kaip greitai tau tai pavyks, rizikuoji sukelti dar didesnį karą, terorizmo grėsmę ir panašiai. Ar mėginti kažkokiu būdu ieškoti, na, derybų, suvokiant, kad tokiu atveju nei ta šalis negaus 100%, ko jie tikisi. Tiek Ukrainos su Rusija atveju, tiek Izraelio su Palestina, su Gaza ar su Hučiais, kad kažkur reikės daryti kompromisus. Na ir trečia tema, kur irgi pasirinkimas yra tam tikras, na, dichotominis arba, tai yra dirbtinis intelektas. Atvažiuoja OpenAI įkūrėjas Samas Altmanas, dalyvaus panelinėse diskusijose, versle visi apie tai kalba. Ir čia pasirinkimas yra toks, ar tai reikia reguliuoti, ir tokiu atveju galbūt apsaugoti, kad, na, nepapultų jis į blogas rankas, arba leisti jam vystytis, priimant, kad galbūt jis išsivystys į kažkur tai ne ten. Ir kiekvienoje iš šitų dalių reikia priimti arba poziciją. Apie tai šitie didūs vyrai ir vis daugiau moterų diskutuos. Kiek tai yra renginys, kiek tai yra kažkoks susitarimų mechanizmas? Na, susitarimų mechanizmas, vėlgi, kas yra susitarimas? Susitarimai turbūt gyvenime retai kada vyksta taip, kad tu ateini į kambarį, matai žmogų pirmą kartą ir su juo susitarė jau čia kažką tai daryti. Greičiausiai tiek ta šalis šiek tiek šniukštinėjasi, domisi ir panašiai. Kas labai padeda, jeigu tu prieš tai tą žmogų pažinojai. Tai yra daugiau pasitikėjimo, yra tie pokalbiai, tai yra, na, susitarimo galbūt kai kada, na, pradžia tam tikra, kai tu susipažįsti su žmonėmis. Iš kitos pusės, tokio tipo renginiuose, panašiai kaip, na, Lietuvoje, kokiose konferencijose, tu kai kada gali prieiti prie žmogaus, prie kurio tu šiaip neprieitum. Tu gali, eidamas kur nors kavos pertraukėlę, pamatyti Billą Gatesą grietinėlę bepilantį į kavą. Ar ten kokį Zelenskį ieškantį sausainuko prie stalo. Tai ir tokiu atveju tu gali, na, pasisveikinti, gali tu praktiškai tai kaip susilygina visi, tu gali bendrauti, tu gali kalbėti ir galbūt tu gali perduoti tam tikrą žinutę. Ir dar trečias dalykas, kai kurie lyderiai tai naudoja kaip tam tikrą, na, galimybę atnaujinti kontaktus, susirinkti, pasikalbėti, pasitarti. Zelenskis ten nuvykęs turi raundus neformalių pokalbių, bando burti koaliciją savo, na, savo poreikiams įgyvendinti. Tai, žodžiu, kaip ir visuose neformaliuose renginiuose, kurie tęsiasi kelias dienas, ten yra daugybė galimybių bendrauti ir kartais tai išvirsta į susitarimus. Zelenskiui, aišku, leista nepakviečiant į tos pokalbius Maskvos, rengti tuos mažiau ar daugiau formalius susitikimus su pasaulio lyderiais. Putinas replikuoja, kad nieko be Rusijos vis tiek nesusitarsit. Ką reiškia tai, kad nepakviesta ta Maskva ir kiek gali pasaulio galingiai ilgainiui linkti link to, kad galbūt reikia ir su Rusija pasikalbėti? Na, su Rusija anksčiau ar vėliau kalbėti reikės. Kokiu formatu? Na, formatai turbūt jie, greičiausiai jie kis ir jie, na, taip sakant, evoliucionuosis. Aišku, kad, na, nebus taip, kad nuvažiuos Bidenas pas Putiną arba Putinas atvažiuos pas Bideną, ar ten Zelenskis pas Putiną, ar Putinas pas Zelenskį. Viskas prasideda tam tikrais apsičiupinėjimais, viskas prasideda tam tikrais tarpininkais. Va, matėme, kai ar ten keistis kokiais belaisviais, matome šmiruoja Abramovičiaus figūrą, matome tam arabų šalis, kurie ten kažką bando padaryti. Tai tie kontaktai, jie vystosi, išsivysto, kol galų gale vyksta kažkoks susitikimas. Rusams žinoma apmaudu ir kai kalbam rusams, tai čia reikia turėti omeny, kad yra Putinas, kuris, na, daugiau mažiau yra tokiam kosmose, kad jam nei šilta, nei šalta, kas ten Davose vyksta. Tada yra galbūt ministrai, kuriems, na, norėtųsi projektuoti savo galę ir norėtųsi, na, pasijusti. Ir yra įtakingi verslo oligarchai, kurie kontroliuoja didelę dalį su Kremliaus licenzija Rusijos ekonomiką. Ir jie iš tikrųjų, na, žaliavų tiekėjai, jie yra globalų žaidėjai ir jiems tokie dalykai, na, jiems visai mielai ten kalbėtųsi ir ko gero, na, jų svoris ir žodis būtų gana reikšmingas. Bet kadangi jie, na, nuėjo, kaip čia, uogauti, oboliauti su Putinu, dėl to jų niekas ir nekviečia ir visi kartu jie pyksta. O kas lems tai, kada ir kokiu formatu bus su ta Rusija pasikalbėta? Situacija fronte, kontaktai, kas? Ko gero situacija fronte ir ko gero, na, ką mes matome iš tokių pokalbių, kad dabar turbūt konfliktas, karas, jis ne tiek vyks apie tai, kas kokios daugiau teritorijas pasims, bet kas kokiu būdu pasigerins geriau savo derybinės pozicijas. Na, įsivaizduokime, jeigu ukrainiečiai nepaėmė nė centimetro žemės, neatkovoja, bet smoktų kokį nors, na, triuškinantį smūgį ten Krymui ar Rusijai ar dar kažkur tai, na, tai labai galimas daiktas, kad jų derybinės pozicijos pagerėtų ir, na, kažkokie tai rusai pradėtų duoti kontaktus, kad galima kalbėti. Atitinkamai, galbūt rusai irgi kažką tai skaičiuoja panašaus, kaip, na, nežinau, sukelt, pavyzdžiui, neramumus Ukrainos viduje, kokius nors konfliktus politinius, kad priversti Zelenskį, kad jisai sakytų, na gerai, atidėkim šitą. Tai situacija fronte pirmiausias dalykas. Na ir antra, turbūt tai vakarų politikų, na, situacija namų fronte, taip sakant. Jie visi yra renkami politikai, jie visi priklauso nuo visuomenės nuomonės. Visuomenė Ukrainą remia, bet jie užduoda klausimą, na tai gal jau laikas kažkokių rezultatų atnešti. O tų rezultatų kaip nebuvo, taip ir nėra, arba negebamas jų supakuoti taip, kad žmonėms atrodytų, kad yra kažkoks rezultatas. Ir dėl to visuomenių kantrybė, ji po truputį senka. Mums, ukrainiečiai, tai yra kaip, na, giminaitis, kurį nuskriaudė ir kuriam, na, nesiseka ir kuris skriaudžia ir mes jam norim visokiojopai padėti, bet mes patys, na, nesam tokie galingi. O štai, na, amerikiečiams arba ten europiečiams tai yra daugiau mažiau, na, kaip filmo žiūrėjimas. Na taip, tau širdis yra už tą silpnesnį, kuris neteisingai yra skriaudžiamas. Na, bet gerai, kažkiek kažką tai aš padarysiu, bet ar aš iš tikrųjų esu pasiruošęs ilgus metus, na, kažką tai keisti savo gyvenimo būdą? Turbūt ne. Tai štai jų kantrybė senka ir jie turbūt uždavinės, na, sudėtingus klausimus Zelenskiui ir greičiausiai, kad Zelenskiui teks, na, kažką imtis. Pabaigai, kadangi tai pasaulio ekonomikos forumas, ekonomikos požiūrių, kiek dar pasaulis sau gali leisti šitą karą, karų apskritai, gal kaip tik gali? Na, tikriausiai iš tų faktorių, jeigu mes žiūrėsime geopolitinius atvejus su, pavyzdžiui, tas pačias palūkanų normą, tai manau, kad vis tik tai palūkanų norma yra, na, pagrindinis dalykas. Ir pasaulis, na, žinot, mums taip atrodo, kad čia ką, čia susirinko bankininkai, nusprendė, tai dabar bus 5% ar 4,75. Bet iš tikrųjų, tai pasaulio bankininkai ekonomiką jie valdo taip kaip, na, kaip kokį milžinišką tanklaivį. Jų tas kursas, jisai pasimato, kas vyks po 3-4 metų turbūt, ir dėl to jie dabar, na, iš tikrųjų, bando atspėti, ar laikas pradėti ekonomiką skatint, kad pajamos kiltų ir galbūt šiek tiek kainos, ar vis dar galima palaukti ir viskas eina taip pat. Kągi, ačiū labai už pokalbį. Laidoje Nauja diena šiandien jau tiek. Pasimatysime jau rytoj 13 val. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.